Labą dieną. Aišku, su tokia gausia auditorija. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną. Sveikintis. Sveiki. Sveiki. O jo. Labą dieną. Taip, daug čia mūsų. Tai šiek tiek dar luktelėm. Su tokia gausia auditorija bendrauti tenka retai, o tuo labiau nuotoliniu būdu. Nu, gyvai tai iš vis tiek daug klausytojų, čia kažkada esu turėjęs. Tai šios dienos tikslas bus pristatyti naujoves. Mes čia turėjom tokį savo pasižadėjimą, kad pristatinėsim kas ketvirtį, bet nepavyksta. Taip dažnai. Jo, dar visų labai paprašysiu užsimutinti, jeigu neužsimutinsi, tai Kristina moka užmutinti, mano kolegė Kristina pagelbės, nes dėja, bet padiskutuoti nepavyks, bent jau pradžioje pademonstruosiu, o vėliau po demonstracijos naujovių bus galima užduoti klausimus ir tikrai atsakysiu, tiek per chatą, tiek gal ir gyvai pavyks, jeigu mažiau čia mūsų bus, nes 70 žmonių, kiek mačiau, tai yra sunku diskutuoti, dabar jau 99. Tai šio susitikimo tikslas yra pristatyti sistemos naujoves, padarytas per 9 mėnesius. Ateities tenksimės daryti kas pusmetį tokius pristatymus. Šių pristatymų tikslas yra esamiems klientams pristatyti, ką gero esame padarę per atitinkamą laikotarpį ir kaip galime būtų pabandyti įsivertinti, kaip galima tuos naujus funkcionalumus panaudoti jūsų tiesioginiai veikloje. Tai ilgai nelaukęs ir pradėsiu. Šio sutikimo įrašas bus patalpintas ten pat mūsų puslapyje, YouTube kanale taip pat. Tai dalinuosi savo ekranu ir po truputį judėsime per sistemos naujoves. Tai sistemos naujovės suskirstytos kaip ir mūsų visa sistema į 3 dalis. Atlyginimų personalo naujovės, dokumentų valdymo naujovės bei buhalterijos naujovės. Tai iš eilės judam per algų naujovės. Didžiausia naujiena, kurią norėtumėm pasigirti, tai kad mokam skaičiuoti atlyginimą į rankas į bruto sumą, arba kitaip sakant, iš kito galo, kai kurie klientai vadina tą skaičiavimą, tai reiškia atvirkštiniai. Įsivedus sumą į rankas, sistema suskaičiuoja atlyginimą į bruto priedą, o šio funkcionalumo pagalba, pirmos naujienos pagalba, automatiškai galime suskaičiuoti atlyginimą ir visus veiksmus atlikti automatiškai be jokio įsikišimo. Šios naujienos tikslas, dažniausiai šią funkciją siūlyčiau naudoti tiems skirta būtų buhalterinėms įmonėms, kur turime daug mažyčių įmonių, kurioms vienaip ar kitaip reikia visus veiksmus atlikti, tai yra suskaičiuoti atlyginimą, galim užmesti vartotojo instrukciją, tai reiškia užpildyti ir užrakinti tabelį, suskaičiuoti atlyginimą, sukurti mokėjimo nurodymus, sumos apskaitai į didžiąją knygą nusisiųsti, sugeneruoti visas privalomas mėnesinės ataskaitas, SAMą, GPM, žiniaraštį, tabelio spausdinį, bei išsiųsti lapelius darbuotojams. Tai šitas veiksmas gali būti atliktas dieną X. Diena X tai reiškia sistemos nustatymuose nurodyta mėnesio diena. Dažniausiai tai, pamenu, kalendorinė. Ar darbo diena, dabar tiksliai neatsiminsiu, bet iš principo nustatymas yra, kurį pasidarius diena X sistema suskaičiuoja visus veiksmus. Kaip ir minėjau, tai gali būti naudojama buhalterinėms įmonėms, kur turim mažiukus klientus, kuriuose praktiškai per tą mėnesį nieko ir neįvyksta. O jeigu ir įvyko, reikia užtikrinti, kad iki dienos X bus supildytas teisingai tabelis. Na ir sistema, tai yra suvestos visos personalo operacijos ir darbo sutarčių pakeitimai. Na ir sistema atliks man nurodytus veiksmus automatiškai. Dokumentai bus patalpinti tos įmonės dokumentų valdymo sistemoje ir išsiųstas laiškas su visais prikabintais dokumentais taip pat, tas pats mokėjimo nurodymas ir visi kiti dokumentai. O jums, kaip buhalteriui, sugeneruotos ataskaitos, kurias reiks pateikti VMI ir Sodrai. Toliau, antras punktas, grafikų aplikacijos naujovės. Tai atsirado galimybė grafikų aplikacijoje vienoje darbo dienoje nurodyti daugiau kaip vieną projektą, kuriame darbuotojas turės dirbti. Na ir aišku, grafiko dokumento generavime mes padarėme nemažai pakeitimų,
per tą laikotarpį ir šitoj instrukcijoje rasite daug detaliau aprašyta, kaipgi naudotis grafikų aplikaciją ir kokios čia galimybės yra, kaip susikonfigūruoti teisingai ir kaip naudotis. Aš šiek tiek parodysiu apie grafikų aplikacijos naujovę dienoje daugiau negu vieną projektą, taigi nueikime į demonstracinio portfelio grafikus. Grafikų aplikacija, priminsiu, yra atskira aplikacija, kurioje darbuotojai, jūsų vadovai darbuotojams pildo grafikus. Ir jeigu mes turime projektinę veiklą, reiškiasi, pasižiūrėkime, kokie darbuotojai pas mus turi projektus. Tai Vilkikas beros pas mane ten buvo, favoritai. Yra galimybė turėti savo mylimukus, arba per padalinius skirstom, arba mylimukai. Tai čia aš turėjau savo mylimukų keletą ir keletas iš jų dalyvauja projektuose. Tai vykdoma projektinė apskaita, nematau ne vieno čia projekto. Štaip. Prisiminiau, atsiprašau, biskutį blaškausi, nes ką tik iš susitikimo apsaugos padalinukėje turėjau keletą. Taip, štai čia matosi, pasidariau, kad matyčiau darbo laiką bei projektą ir matau, kurie darbuotojai, kuriam projekte darbuojasi. Ir pavyzdžiui, mano minėtas vienoje dienoje, jeigu noriu nurodyti 2 projektus, atsidaręs dieną, aš galiu suvesti dar vieną darbo laiką. Tai čia nuo 8 iki 5, o po darbo, tarkime, nuo 17:00 iki 20 valandos. Darbuotojas visą dieną dirbo Akmenės projekte, reiškiasi, o kitą dienos dalį pasirenku Lazdynų riešutai kitą projektą. Tai reiškiasi, tokiu būdu šitą dieną ponas Jonas darbavosi viso 11 valandų, 8 čia ir 3 čia. Atitinkamai tabelis bus suskirstytas ir atitinkamai sistema skaičiuodama, dalindama darbo užmokesčio sąnaudas, šios dienos sąnaudas paskirstys proporcingai dirbtom valandom. Koks tikslas? Tai reiškia, grafike galiu nurodyti daugiau negu vieną projektą. Projektai gali būti ir jūsų įvairiausių kaštų centrai, ką dabar naudojate. Iš principo taip. Nereiks to dalinimo daryti tabelėje. Taip pat paskirščius per projektus darbuotojo darbo grafiką, tas pats matysis ir spausdinyje. Tai reiškia, generuojant spausdinį pasirinktiems darbuotojams, aš galiu grupuoti grafikos dokumentą pagal padalinį arba projektą. Pagrupuokime pagal projektą ir pasižiūrėkime, kaip atrodys mūsų darbo grafikas sugrupuotas pagal projektą. Tai reiškia, žmogus susigeneruoja projektas ir tame projekte dirbančių žmonių grafikas. Tai reiškia, galiu nusiųsti tam projektui atskirai grafikėlį. Taip pat yra galimybė, jeigu grupuosiu pagal darbuotoją, tai tada darbuotojas matys skirtingais projektais eilutės ir matys, kokiam projekte, kurią dieną, nuo kada iki kada darbuojasi. Tai reiškia, pagal darbuotoją tada renkamės grupavimą. Tai ponas Jonas, kaip matome, jis dirba per 3 projektus šiame mėnesyje ir matom, kad lapkričio 5 dieną menų fabrike, taip pat ir Rimi Lietuvoje darbuojasi. Tai tokiu būdu galim susidėlioti dienose skirtingus projektus ir spausdinuką tuo pačiu parodžiau, kaip naudotis, reiškia, spausdiniu. Grįžtu prie 3 naujovės, nepastovaus etato funkcionalumas, VDU skaičiavimas pritaikant koeficientą. Šis funkcionalumas yra aktualus tiems klientams, kurių darbuotojai dirba nepastoviu etatu, tai reiškia, labai stipriai kinta darbo laikas, numatytas darbo laikas per mėnesį, kur, tarkim, vieną mėnesį 100 valandų, kitą mėnesį 50 pagal grafiką, trečias 200 valandų. Tai reiškia, mano grafikas nepastovus, tai užsidėjus varnelę nepastovus, sistema tada turi galimybę suskaičiuoti vidutinį etato dydį. Tai tokiems darbuotojams, tą etato dydį mes naudosim tiek kompensaciją už nepanaudotas atostogas, tiek kitais priskaitimų skaičiavimo atvejais, kur naudojamas vidutinis darbo užmokestis. Ir čia šito instrukcijoje rasite, kaip tai padaryti.
kaip tai susikonfigūruoti ir kaip tai atsivaizduos tiek VDU skaičiavimo lape, matome, atsiranda santykis, tiek, aišku, natūralu ir priskaitimas. Tai čia atkreipiu dėmesį, tie, kurie turi nepastovų etatą, laikė ir labai dažnai keičiasi. Kartais gana sunku iš anksto numatyti, koks šitas etato dydis bus. Ketvirtas punktas, norėjau papasakoti apie BI analitikos ataskaitų naujoves. Tikrai viliuosi, kad dauguma iš jūsų naudojatės mūsų sistemos BI analitikos ataskaitomis. Ir dėka jūsų per šios 9 mėnesius mes pridarėm visokių gražių dalykų. Tai bėgu iš eilės, darbo užmokesčio ataskaitoje atsirado galimybė darbo užmokesčio mėnesio žiniaraščio analitiką pasižiūrėti, bėgam ir pasižiūrim, kasgi ten gero atsirado, tai reiškia darbo užmokesčio ataskaitų rinkinyje, ataskaitoje DAU žiniaraštis, rasime per mėnesį analitiką. Noriu paminėti, kad BI analitinės ataskaitos rodo vakarykščius duomenis, tai darbui, jeigu mes ten skaičiuojam atlyginimus ir norim kažkokią, tai sakykime, pasižiūrėti iškart skaičius, tai nerasim analitikoje, rasim tik rytoj, bet analitika ir skirta analizuoti praeities duomenis. Ir štai čia analizuojame spalio mėnesio 24 metų žiniaraštį ir atsiradusi auselė mėnesio žiniaraščio analitika, kuri leidžia pagal priskaitimą, atskaitimą arba mokestį matyti sumas. Susitikrinimai tikrai būna, čia aišku, labai daug demonstraciniam portfelėje skirtingų priskaitimų, gyvenime tiek dar nesu matęs vieną mėnesį, kad tiek skirtingų priskaitimų įmonėje būtų, bet demonstracinį portfelį naudoja tiek mūsų potencialūs klientai, tiek konsultantai, kuriame bandosi įvairiausius gyvenimo atvejus, galbūt čia kokį senesnį mėnesį pasirinkus, aš viliuosi, raščiau mažiau duomenų, bet kaip matau, čia visą laiką tiek daug tų priskaitimų. Nu va čia mažiau šiek tiek, ar ne? Tai va normalus mėnesis, ar ne? Per mėnesį, aišku, čia 16 000 iš viso tik priskaityta, tai taip atrodo. Dar noriu paminėti, pasirinksiu kelis mėnesius, tai labai patogu stebėti dinamiką tam tikrų priskaitimų, tiek visos įmonės, tiek konkretaus priskaitimo, kitimo dinamika irgi visai graži ir informatyvi įžvalga šitoje vietoje. Taip pat, aišku, čia galima ir filtruoti pagal projektą, projektų čia nėra pagal pareigas, jeigu noriu barmenus analizuoti, tai kliktelės ant grafiko, matau tik barmenų priskaitimus, atskaitimus mokesčius už atitinkamą laikotarpį. Čia toks lyrinis nukrypimas. Toliau darbo sutarčių ataskaitoje rasime darbo sutarčių istoriją, tai irgi atkreipiu dėmesį, kam reikėtų naudoti darbo sutarčių ataskaitą. Šioje ataskaitoje mes galim matyti visų mūsų darbuotojų darbo sutarčių istoriją. Tai pavyzdžiui, pasižymiu Povilą ir matau, kad jo sutartis keitėsi 2 kartus. Arba pasižymiu kokią Indrę, irgi 2 kartai, čia kaip sakant, daug pakeitimų nėra, čia vienas. Pavyzdžiui, mano klausimas būtų, o kam seniausiai keitėsi atlyginimas, tai atlyginimo pasikeitimo data susirikiuoju pagal šį stulpelį ir matau, kad ponui Kiprui nuo 2001 metų alga nesikeitė. Na, o naujausias pasikeitimas yra jau į priekį suplanuotas Vitalijai nuo gruodžio 1. Tai čia irgi jūsų vadovams, būtent kas naudojasi šią ataskaitą, būtų vienas iš momentų, kaip nepražiopsoti, kad kažkurio darbuotojo alga senokai keitėsi, ar ne? Tai va šitoje vietoje jisai mato atlyginimo pasikeitimo datą, mato sutartinio atlygio valandinio įkainio sutarimus, bei mato atlyginimą į rankas, aišku, sutartinį atlyginimą, jeigu jūs ten per priedus moka, tai čia tik sutartinė informacija. Na, o darbo sutarčių istorija, apie ką norėjau ir papasakoti, čia matosi visas sąrašas visų žmonių sutarčių kitimo istorijos ir jeigu susirikiuosiu pagal darbuotoją, tai man sudėlios iš eilės, jeigu keitėsi, dabar galvoju, čia taip, Linos Gulbės pasikeitimai, tai Lina Gulbė turėjo tiek pasikeitimų darbo sutarties ir kiekvieną
BI analitikos ataskaitą, atkreipiu dėmesį, galime išsididinti, čia toksai yra guzikėlis šitas, ir išsieksportuoti duomenis į Excel. Daug kas klausia, kaip čia tą BI pasidaryti Exceliuką, tai šitoje vietoje eksportuoti yra du pasirinkimai, ar apibendrinti, ar detalus, tai siūlyčiau šitą naudoti, bet galite išbandyti abudu ir pasirinkę labai gražiai Excel'e turėsite tuos duomenis, kuriuos čia mes ir atvaizduojame. Tai tiek apie tą ataskaitą, tai jinai rodo visą sutarčių kitimo istoriją vienoje vietoje. ERP sistema tokio lango neturi. Sukurtos konkurentų ataskaitos. Konkurentų ataskaitos, tai reiškia, jūs mačiau, yra kas naudojasi principe ir čia rasite ir nuorodas į instrukcijas, kaip susikonfigūruoti, kad matytųsi tos ataskaitos. Dabar koks principas jų yra, tai jos yra personalo ataskaitų rinkinyje. Duomenų šaltiniai apie konkurentus yra visiškai vieši, nieko slapto mes čia nepaimam. Yra dvi ataskaitos skirtos konkurentai personalo ir konkurentai finansiniai. Kodėl yra du skirtingi konkurentų ataskaitos, nes jūs netgi galite turėti skirtingus konkurentus pagal savo principą, nes kai kurie mūsų konkurentai finansiniai, kai kurie personalo, nes pavyzdžiui, programuotojų įmonės daug jų yra, tai personalo konkurentai visos programavimo įmonės, o konkurentai finansiniai tik tai ta veikla užsimantis, tik prekiaujantis personalo darbų užmokesčio dokumentų valdymo sistemomis. Na, o šiuo demonstracinio portfelio atveju konkurentų analitiką pasirinkau keletą įmonių, kurios užsiima mažmeninę prekybą, manau, daugumai žinomos įmonės ir visai pasirodė įdomu tokie duomenys. Tai kaip matom, šitą informaciją apie personalą imam iš Sodros viešų duomenų. Naujausi duomenys berods yra dabar rugsėjo, spalio mėnesio, kaip matėte, dar nėra, ką tik užsidarė, tai rugsėjo mėnesio galim duomenims rimtis. Čia priklausomai, kaip ir visoje BI analitikoje, nuo laikotarpio pažymėto keičiasi ir duomenys, o finansiniai konkurentų duomenys yra imami iš registrų centro. Registrų centre yra talpinama pelno nuostolio ataskaita bei balansas, ir juose esančių duomenų pagalba mes pažiūrėsim keletą įžvalgų, parodysiu, ką gero matom. Taigi, šitoje ataskaitoje matom, koks yra vidutinis darbuotojų skaičius, vidutinis atlyginimas, pamėnesiui atlyginimą galim pažiūrėti ir ką mes čia galim pastebėti, analizuokim kokius 3 metus. Galime matyti, kad vienas iš rinkos žaidėjų vasario mėnesiais moka premijas, kaip suprantu, nes tokie pikai, aišku, čia ir kas ketvirtiniai pikai yra, tai yra Lidlas, kaip suprantu, iš formos. Tai reiškia, galima analizuoti, kaip ten krenta vidutinis darbo užmokestis. Taip pat galima pasižiūrėti kvantilį, reiškia, kokies X ašis yra darbuotojų skaičius, tai maksimui darbuojasi 11 000 darbuotojų, Y ašis yra darbuotojų darbo užmokestis, tai daugiausia algų moka Lidlas, maksimą arti vidurkio, iki šiek tiek viršaus. Na, o konkurentai finansiniai irgi buvo įdomu pasižiūrėti, tai reiškia, pagal pateiktas ataskaitas šios parduotuvės daugiausiai pajamų generuoja, visa rinka yra arti milijardo. Čia man tokie skaičiai per dideli galbūt. Vidutinės pajamos, atsiprašau, rinkos žaidėjų yra 700 milijonų, 2 milijardai yra maksima, reiškia, tai čia pagal rinkos, čia pajamų kitimas, toliau pagal pokytį galim matyti, toliau pardavimai per darbuotoją, tai matom, efektyviausiai dirba Lidlas, ar ne, per darbuotoją pardavimai. Rinkos dalis didžiausia maksimos, tai čia irgi akivaizdu procentais rinkos dalis, pelnas, toliau pelnas darbuotojui, pelningumo procentas, darbo užmokesčio sąnaudų krepšelis, darbo užmokesčio sąnaudos su pajamomis, netgi įdomus rodiklis, tai reiškia, gulbelė, matom, rinkos lyderis daugiausiai pajamų skirianti darbo užmokesčiui, pajamos nedidelės, ar ne? Na, o Lidlas, kaip matome, mažiausiai darbo užmokesčiui skiriantis iš savo pajamų procentaliai. Aišku, čia tokie žaidėjai, tas procentas nedidelis, pavyzdžiui, mūsų yra 70% pajamų skiriame darbo užmokesčiui, nes mes paslauginė kompanija, na ir mūsų pajamos yra paslauga, ne prekė. Na ir čia visokiausių yra dar kitų dydžių,
tas, kas yra balanse pelne nuostolė ir darbuotojose, tais duomenim remiantis yra aibė kriterijų, kuriuos galime pasižiūrėti, kaip mes atrodome lyginant su konkurentais. Taip, ilgai neužsistovim, toliau važiuojam prie analitinių ataskaitų. Projektų laikas, rasite ataskaitą, tai projektų laikas ataskaitoje mes ties kokioj čia ataskaitoje, darbo užmokesčio ataskaitos rinkinyje rasime apie projektų laiką. Tai tiem klientam, kurie projektinę veiklą vykdo, kurie veda projektus, veda laikus prie projektų darbuotojų, bei galbūt netgi pardavinėja darbo projektų laikus, tai čia ataskaita, kurioje galiu pasižiūrėti, kiek yra sudeginta laiko, kiek pagal tą laiką dirbo kokiam projekte darbuotojai. Na, kaip pavyzdys, imkim kokį nors mėnesį, pirmą ketvirtį ir apačioje mes matome padieniui, kiek kokis darbuotojas kokiam projekte darbavosi. Galiu pasirinkti Akropolis pirmas stendas ir matyti, kiek pagal darbuotoją, koks to darbuotojo darbdavys ir kiek laiko ir kiek pinigų, jeigu būtų įkainis suvestas, mes tam laikui sudeginom. Taip, sekantis guzikėlis. Atostogų išklotinės matymas, čia irgi iš gyvenimo iš vieno iš klientų, sako, visai faina, matau savo atostogų išklotinę, o kaip pasižiūrėti kolegos, jeigu aš matau BI analitinės ataskaitas, kodėl aš negalėčiau matyti ir juose atostogų išklotinę, nu tai reiškiasi padarėm, vadovas dažniausiai, jis nori matyti, kaipgi tos atostogos susikaupė, mato skaičių atostogų likutį ir norėtų matyti, kaip jisai susikaupė ir pasinaudojo, tai pasirinkus žmogų, auselė atostogų išklotinė, matom labai gražiai, kaip tos atostogos susidarė, kada žmogus atostogavo ir koks galutinis likutis, kada norma keitėsi ir panašiai. Taip. Viskas apie BI analitiką tiek, tai kaip matote, dauguma naujovių susijęs su pageidavimais klientų ir įvairiausiais poreikiais vidiniais. Taip pat naujas funkcionalumas atsirado, automatinis Sodra SD formų teikimas į EDAS, tai irgi tikrai nemažai kas naudojasi, kas skaito kas mėnesį mūsų naujienas jau ir naudojasi, tačiau šiuo metu noriu irgi paskatinti naudotis, kaip tai atrodo, tai reiškia, mūsų sistemoje tikrai visi žino, kas teikia, yra visos SD formos realizuotos ataskaitose ir tas SD formas pasirinkus, jūs dabar spaudžiat generuoti ir saugoti, tada sistemoje išsisaugo tą ataskaitą ir teikiam, jungiamės prie Sodros ir ten teikiam tą ataskaitą. O yra mygtukas sugeneruoti ir pateikti Sodrai. Na, demonstracinė įmonė neveiks, nes nėra sukonfigūruotas vartotojas EDAS sistemoje. Kaip tai atlikti, rasite instrukcijoje. Taip, tai čia ir pačios EDAS sistemos nuostatose matom, susigeneruoja slaptažodis ir jį reikia į programos nustatymus įsirašyti ir tada sistema žino, kaip jungiasi jūsų vardu prie EDAS sistemos ir teikia ataskaitas. Šiuo metu tobulinam, kad vienam portfelė galėtų teikti daugiau kaip vienas darbuotojas tas ataskaitas, nes pradžioje padarėme, kad vienas iš įmonės teikia, bet turim klientų, kur viena įmonė teikia keliese. Taip, toliau darbo užmokesčio žiniaraščio ataskaitų tobulinimui nėra ribų, tai reiškia, tikrai aprašę esam gana detaliai, kaip galime susikonfigūruoti darbo užmokesčio žiniaraščio ataskaitą, yra galimybė tiek sutrumpinti, sugrupuoti tą ataskaitą ir galbūt ir pasižiūrėkime, kaip tai atrodo. Darbo užmokesčio žiniaraštis yra ataskaita, kurioje mes galim, yra paprastas, yra laikotarpiui. Paprastas tai yra įprastas žiniaraštis, jisai ten daug tokių stulpelių turi. Laikotarpiui, tai reiškia, aš galiu užsiduoti laikotarpį, tai sukris visi priskaitymai už laikotarpį į žiniaraštį, susitikrinimui už metus naudojama ataskaita. Na, o sutrumpintas, tai dažnu atveju vadovui norint pateikti dokumentą, spausdinį, pasirašyti galbūt reikia tą dokumentą, tai turim ir galim naudoti darbo užmokestis sutrumpintas ataskaitą, pasirinkus laikotarpį
pasirinkim kovo 1 dieną ir susigeneruoja, reiškiasi, sutrumpintas darbo užmokesčio žiniaraštis su grupuotais priskaitimais. Nu, vat mano demonstraciniam portfelį aš čia ruošiaus, bet matau, kad ne visus priskaitimus susidėjau į grupės. Realiai reikėtų susidėti priskaitimus į grupės ir man tuos priskaitimus sutrauktų. Pabandau šitą sugeneruoti, sutrauktų į priskaitimų grupės ir ta ataskaita būtų daug trumpesnė, nes galbūt mums nereikia visos žiniaraščio priskaitimų išklotinės, kurie būtų daug stulpelių. Nu, va štai, aš normalų žiniaraštį susitvarkiau, tai reiškia, mes ten matėm skleistinę, na, o čia matom, kad yra priskaičiuotas darbo užmokestis, sugrupuoti priskaitimai, pliusiuką paspaudus, matau, kas šito įmonėje traktuojama, kad yra darbo užmokestis. Tai ir priemoka, ir vidutinis D, dar kažkokie priskaitimai, na, o kita yra premijos ir priedai, irgi grupė, į kurią sukrenta tam tikri priskaitimai, ir kita nuokrypiai, tai reiškia visi mūsų apmokėjimų iš viršvalandžius ir dar kažką, tai yra nuokrypiai. Tai vat tokias grupelės pasidarius, vadovui jam jau mažesnis tas daug mažiau skaičių, jam aiškiau ir pasirašyti tą dokumentą, arba išsaugoti tokį dokumentą gal ir geriau, nes tai nėra analitika. O dokumentas, kurį reikėtų saugoti, kiek pamenu, 50 metų. Taip, grįžtu prie vis daugiau klientų moka už kelionėje būtą laiką, tai kelionės laiko apmokėjimai. Čia irgi turime specializuotą žymėjimą tabelyje KL ir atitinkamą apmokėjimą už tą kelionės laiką. Tai kas moka darbuotojams už kelionės laiką iš į darbo arba iš į komandiruotę, atkreipkite dėmesį į šį funkcionalumą ir susikonfigūruokite ir naudokitės, kad automatiškai skaičiuotų tą kelionės laiką, o nereikėtų rankom skaičiuoti. Toliau kitose darbo užmokesčio darbo užmokestį skaičiuojant mūsų sistemoje kyla dilema, kaip persikelti duomenis į savo buhalterinę programą, jeigu nenaudojat mūsų buhalterinės programos, tai mes esam realizavę galimybę eksportuoti duomenis į tam tikras sistemas arba yra galimybė susigeneruoti didžiosios knygos balansą, kuriame matytųsi apyvarta pagal DK sąskaitą. Na, nes pirmiausiai skaičiai turi atsidurti didžiojoje knygoje mūsų sistemoje, tada galim tiesiog iš DK grido, taip vadinamo, DK sąrašo eksportuotis, na ir galime ir naudoti ataskaitą specializuota, jeigu jūsų naudojama sistema yra viena iš šių, tai galit naudotis Axapta, Rivilė, Hansa arba SAPas, arba jeigu dabar perkeliat apskaitos duomenis iš mūsų sistemos į savo buhalterinę programą rankom kas mėnesį, o norėtumėt šitą dalyką automatizuoti, drąsiai ir nėra tame tarpe jūsų buhalterinės programos, kreipkitės drąsiai, mes galim papildyti šitą buhalterinių programų sąrašą, suprogramuodami tam tikras eksportuojamus failiukų formatus. Taip, 9. Projektų laikų vedimo portalas, kas veda darbo laiką, kuris nesutampa su tabeliniu darbo laiku, tai reiškia projektinį laiką arba turi subrangovų, kurių darbo laiką norim susivesti į sistemą, mes jiem nemokam atlyginimų. Tai vadinama projektų laikų portalu ir mes realizavę, buvo jis anksčiau, sakykime, atskiras portaliukštis, o dabar visiškai su atskiru prisijungimu, o dabar tai yra projektų laikai. Ši aplikacija naudotina tiems klientams, kurie turi projektus, veda laikus tuose projektuose ir gali būti, kad tas laikas nesutampa su tabelėje nurodytų laiku, o mes norim vesti ir veda dar nutolę projektų vadovai prie kiekvieno projekto, ir dar yra projektų užsakymai, kur pristatysim atskirų pristatymų šitą funkcionalumą projektų užsakymų, kur projektų vadovai užsako žmonės, kad personalas jiem ieškotų. Taip, toliau realizuota galimybė
vienu metu suformuoti komandiruotės įsakymą į keletą šalių, tai irgi čia mūsų sistemos vienas iš trūkumų buvo, kad jeigu darbuotojas per mėnesį vyksta į komandiruotę arba viena komandiruotė vyksta per kelias šalis ir norim supildyti tai vienu dokumentu, tai to nebuvo galima daryti. Tai padaryti, tai dabar tą realizavom, tai tiek pačiam dokumente bus korektiškai atvaizduojama, tiek korektiškai susikurs personalo operacijos, tabelio žymėjimai, tiek korektiškai susiskaičiuos dienpinigių priskaitimai pagal šalį. Tai pildau komandiruotės įsakymą, čia man kolegė paruošė komandiruotės įsakymo šabloną į kelias šalis. Aš viliuosi, čia yra ir prie punkto yra ir instrukcija, kaip tai susikonfigūruoti patiems. Jeigu norit savarankiškai tą pasidaryti, jeigu nepavyks, drąsiai kreipkitės, nurodau tikslą, nurodau dienpinigių išmokėjimo procentą visiems komandiruotėms šalims ir nurodinėjau, šią vieną savaitę būsiu pavyzdžiui Airijoje, automatiškai suskaičiuoja dienpinigius, tada sakau dar savaitę būsiu, gal Baltarusiją nevažiuokim, Azerbaidžanas, jeigu persidengimas bus, sistema perspės, persidengia, tai reiškia, turim šitą savaitę, važiuosim į Libaną, taigi susidėlio, kas tvirtino, nusirodau. Taip, ir man šitos šalis sukrenta ir į fizinį dokumentą, reiškia, į gražią tokią lentelę, kurioje susipildo data nuo data iki, šalis, trukmė ir dienpinigių dydis. Tai reiškia, sistema geba pildyti lentelę. Čia galime panaudoti ne tik komandiruotėm, bet ir kitiems, sakykime, iš dokumentų valdymo sistemos generuojamom lentelėm. Tai tik fantazijos klausimas, kam tai galima būtų panaudoti, kur yra pasikartojantis duomenys ir reikalinga lentelė. Bet komandiruotės įsakymas yra toks, kad paskui pagal jį susikuria ir personalo operacijos, tabelis užsipildo ir dienpinigiai susiskaičiuoja. Tai vat dabar šitą dokumentą užregistravus, skaičiuojant ponui, reiškiasi, ką aš čia komandiruoju, net pamiršau, tas buhalterija demo darbuotojas, reiškiasi, suskaičiuojant jam atlyginimą, jam įkris dienpinigių sumos į atitinkamą lapkričio darbo užmokesčio žiniaraštį. Atsidarius profilį, irgi atkreipiu dėmesį, kad šoninėje panelėje gražiai matosi šalis ir galiu, kol dar nepasirašytas dokumentas, pakoreguoti šalis ir persigeneruos ir dokumentas. Tai va tokia nemaža naujovė, daug sudeginta padangų darant šitą funkcionalumą. Toliau atlyginimų lapelių siuntimo įvairovė. Tai šitoje vietoje mes turim dabar galimybę lapelius išsiųsti ne tik paštu, bet ir SMS-u. Tiek SMS-u sutrumpinta lapelio informacija, tiek SMS-u nusiųsti nuorodą į lapelį, nes turime kartais iššūkių, kad darbuotojai neturi elektroninio pašto, neturi jie gyvenime tokio daikto kaip elektroninis paštas, tačiau turi išmanų telefoną, į kurį nusiuntus SMS-u nuorodą, ta nuoroda atsidarys ir darbuotojas galės pasižiūrėti į savo atlyginimų lapelį, tai kaip tai susikonfigūruojama irgi gražiai aprašyta šioje instrukcijoje. Toliau, 12 naujiena yra skirta tiems, su tais atostoginiais ir atostogų normom, bei papildomom atostogų normom už stažą. Tai kai kaupiam darbo dienom, tai už stažą 10 metų 3 darbo dienos, paskui kas 5 metai po 1 darbo dieną ir yra iššūkis, o ką daryti, kai kaupiam kalendoriniam dienom atostogas, kiek po 10 metų pridėt. Tai vieno iš kliento pageidavimų pridedam šiuo atveju 4,2 kalendorinės dienas, tai reiškia 3 x 7/5. Ir prisideda 4,2 kalendorinės dienos, tai jeigu žmogus turėjo 28 kalendorinės dienas normą, tai po 10 metų suėjimo turės normą 32,2 dienos. Tai tiesiog nieko daryti nereikia,
tiesiog programos nustatyme reikia įsivesti koeficientą už stažą. Taigi toliau Liepos 1 proga pasikeitė vykdomųjų raštų atskaitimai, reiškiasi procentai, atsirado 3 procentuotės, tai irgi realizuotas funkcionalumas, papildomai vykdomajam rašte reikalinga nusirodyti 3 procentą, parengta labai puikia kolegijos instrukcija, kur ne tik aprašyta, ką reikia sistemoje pasižiūrėti, bet ir pateiktas skaičiavimo pavyzdys, kas keičiasi, ar ne? Taip, komandiruotės ir komandiruotės įsakymai reiškiasi ir dienpinigiai ir avansai. Tai šitoje vietoje padarėme komandiruočių avansus, tokį atskirą atskaitimą, tai yra komandiruočių avansus, ir jis mažina dienpinigių dydį, išmokamą dienpinigių dydį tuo nurodytu dydžiu. Tai irgi aktualu tiem klientam, kurie, sakykime, avansus moka už dienpinigius, ne šiaip avansą, o dienpinigio avansą. Toliau galimybė sumą į rankas skaičiavimą klientai jau pastebėjo ir realizavome kitą funkcionalumą, galim prie sutarties nusirodyti kintamai, kur pasakyti, kad Remigijui mokėti bet 1000 į rankas ir tiek. Tai etatinį atlyginimą, o čia šią naujovę norim pristatyti galimybę apsirašyti ir valandinį įkainį į rankas sutartą su darbuotoju. Ir aišku, kitas turi būti tas popierinis valandinis įkainis, ir tada sistema mums suskaičiuos pagal dirbtas valandas, kiek priklausė į rankas pinigėlių, ir sugeneruos priedo priskaitimą, kiek turėtų gautisi bruto priedo. Kaip tai atliekama, irgi labai gražiai tvarkingai aprašyta mūsų instrukcijoje. Taip, ir matosi, kokia gaunasi, koks rezultatas. Susigeneruoja priskaitimas viso į rankas ir tada dasideda priskaitimas bruto. Taip, toliau 16 naujiena apie mamadienius, tėvadienius ir sumininkus. Tai čia, kur didžiausias iššūkis yra su tais turinčiais vieną vaikutį iki 12 metų, kur kartą į ketvirtį sukaupiama. Gavom išaiškinamą iš vieno kliento, kurio pamaina trunka, įprasta darbo diena yra 12 valandų, ir gavom išaiškinimą, kad per 3 mėnesius darbuotojas sukaupė tik 8 valandas, tai reiškia, jų atveju norima, kad būtų sukaupiama per 4 mėnesius, ne per 3. Tai VDI išaiškinimas taip ir sako, tai mes tokį funkcionalumą padarėme, kaip tai sukonfigūruoti, irgi rasite gražiai šitoje instrukcijoje. Jeigu jūsų įmonė yra suminė darbo laiko apskaita ir mamadieniai ir pamainos trukmė ne 8 valandos, o 12 kaip pavyzdys, tai tikrai turite galimybę darbuotojus mamadienį išleisti kartą į 4 mėnesius, ne kartą į 3, turintis 2 vaikučius ir daugiau, kartą į 6 savaitės, ne į mėnesį. Taip, toks yra išaiškinimas, nes tik 8 valandos susikaupė per 3 mėnesius būktai. Taip, toliau atostoginiai, VDU ir atostoginiai, šitas punktas reiškia, kad kartais būna situacija, kad mes norim, kad sistema atostoginiam skaičiuoti imtų kitą VDU negu dabar sistemoje matosi. Tai reiškia, tais atvejais, kai, pavyzdžiui, darbuotojas po ilgalaikio atostogų grįžtam vaiko auginimo ar gimdymo atostogų ar karinės tarnybos, grįžta į darbą ir jo darbo užmokesčio, sutartinis darbo užmokestis vienoks, o mes norim, kad imtų iš tų laikotarpių prieš išeinant į atostogas, tai reikia to darbuotojo darbo užmokesčio žiniaraštyje nukeliavus į čia, paspausti atnaujinti VDU pagal praėjusius laikotarpius ir pasirinkti, už kurį laikotarpį norim, kad sistema imtų VDU informaciją. Taip, tai reiškia, bet kurį galim pasikeisti ir atostoginius perskaičios, nes pasims iš to mėnesio VDU. Ir paskutinis apie darbo užmokestį, paskutinė naujovė, tai būtų apie 2 naujas ataskaitas, tai sukurta darbo užmokesčio žiniaraštis sutrumpintas ataskaita, jau minėjau,
ir skolos likučio datai ataskaita, kuri rodo skolą mūsų įsiskolinimo darbuotojams iš darbo užmokesčio tam tikrai datai. Na čia, jeigu jūs esate toks darbdavys, kuris kartais mėnesio eigoj visų atlyginimų neišmokat ir liekate skolingi darbuotojams iki sekančios atlyginimo, tai šią ataskaitą leis susitikrinti, pateikti vadovui reikalingus duomenis tam tikrai datai skolą. Tai tiek apie atlyginimus ir personalą, tai tikrai nemažai, daugiausiai naujovių šis modulis mūsų turi, nes, kaip matot, ir daugiausiai naudojamas ir plačiausiai naudojamas ir Lietuvoje gana sudėtingas tas darbo užmokesčio skaičiavimas. Sekantis naujovės yra apie dokumentų valdymo sistemą. Tai pirma naujovė sako, kad turėjom darbo priemonių administravimą, yra galimybė personalo modulį turintiems darbuotojams administruoti darbo priemonės, tai reiškia išdavinėti darbuotojams, dirbantiems darbuotojams darbo priemonės, apsirašyti reikalingas darbo priemonės išduoti darbuotojams. Tai dabar ta galimybė yra ir naudojantiems tik dokumentų valdymo sistemos modulį. Tai jeigu norit naudotis darbo priemonių išdavimo aplikaciją, kreipkitės į suportą, į savo konsultantą, kuris konsultuoja dokumentų valdymo sistemos ir galėsite naudotis ir administruoti darbuotojams išduodamas darbo priemonės. Kompiuterius, telefonus, kuro korteles, leidimą pirkti senukuose kaip pavyzdys, arba darbo rūbus, įvairiausias darbo priemonės reikalingas kasdieniam darbui, kad susiadministruoti, kas kokias darbo priemonės šiuo momentu turi, kad sistema primintų, kad tam tikrų darbo priemonių galiojimas baigėsi. Na, kaip pavyzdys, dujokaukė galioja 12 mėnesių ir jeigu darbuotojai, reiškiasi, pasibaigus galiojimą jis toliau nešios tą dujokaukę, galim turėti gana nemažų nemalonumų, tai sistema primena tiek mus, tiek darbuotoją, kad jo darbo priemonės galiojimas baigėsi, na ir reikia ją pakeisti. Taip pat antras punktas yra galimybė susijęti edinsinį šabloną su dokumentų šablonu, tokis oksimoronas, parodysiu tai pavyzdžiu. Edinsiniai šablonai tai yra tie dokumentų šablonai, kuriuos dažniausiai rengiam Word'e ir ten dar kolegos padeda kartais. Tai gali būti darbo sutartis, darbo sutarties priedas arba tas pats darbo priemonių išdavimo dokumentas. Taip, tai va tie trys dokumentai yra taip vadinami edinsiniai dokumentai. Dabar kaip tai priskirti ir kam naudoti, tai turim šablonas, pasirenkam, čia yra tie edinsiniai šablonai, pasirenkam sritį personalas darbo sutartis ir čia galime sujungti šitą dokumentą su dokumento šablonu. Kam dabar reikėtų sujungti, nes jeigu generuojam sutartį, tai jinai atsigula į kažkokį katalogą su tam tikrų dokumento tipų, su dar kažkuom, tai šitą šabloną galim išnaudoti kaip dokumentų valdymo sistemoje, kad sistema padėtų į katalogą, užregistruotų į registrą, galų gale parašo tipą turėtumėm tinkamą ir panašiai. Tai yra viską paveldėtų iš dokumentų valdymo sistemos šablono. Taip. Sąskaitų skaitmenimas. Kitas funkcionalumas ir gana nemažas. Tikrai daug sulaukėme klientų ir užklausų ir iš potencialių klientų apie skaitmeninimo funkcionalumą. Tai čia noriu tik tai trumpai paminėti, kad turime galimybę skaitmenizuoti sąskaitas. Mes naudojam trečiųjų šalių sprendimais, iš dokumentų valdymo sistemos pirkimo sąskaitą dažniausiai atiduodam tam skaitmenintojui. Automatiškai grįžta su skaitmeninta informacija, sąskaitos galva, eilutės ir tada nusiunčiam į buhalteriją. Prieš tai dar galim viduj pasukinti vizavimui tvirtinimui. Šitam punktui mes darysim ir atskirą pristatymą ir atskira yra instrukcija, kaip tai susikonfigūruoti. Na ir aišku, jeigu norit, drąsiai kreipkitės į suportą, pakonsultuos, kaip tai galime susikonfigūruoti. Čia nemaža tema ir kokią valandą turėčiau rodyti, kaip tas veikia. Tai principai tik noriu paminėti, kad kviečiu naudotis sąskaitų skaitmenimo funkcionalumu. Mūsų dokumentų valdymo sistemoje yra galimybė pirkimo sąskaitas efektyviau administruoti negu iki šiol.
Taip pat dabar turim naujovę, kad galim pranešimų nustatymus sudėlioti default, pagal nutilėjimą susidėlioti sistemoje naujai sukuriamiems naudotojams. Kas tai yra? Tai kiekvienas naudotojas turi tam tikrus nustatymus, kuriais remiantis sistema siunčia jam įvairiausius priminimus. Pranešimų nustatymai, ir čia pavyzdžiui yra, kada mane informuoti, kad aš gavau veiklą. Kada informuoti mane mailu arba SMS-u netgi, yra galimybė informuoti, kad mano siųstą dokumentą kažkas patvirtino, atmetė ir panašiai. Tai šita konfiguracija yra dėliojama individualiai darbuotojai, naudotojai, tačiau norim, sakykime, padaryti, kad būtų visiems pagal nutilėjimą naujai priimtiems tam tikras nustatymas. Tai va čia ta naujovė kalba apie tai, kad yra galimybė tai susikonfigūruoti patiems. Ir naujai priimti darbuotojai naudos tą nustatymą. Taip, naujas funkcionalumas apie pasirinktas naudotojų grupės. Šitas funkcionalumas naudojamas, kad automatiškai jūsų naujai sukurti darbuotojai kristų į tam tikras grupės, kad siunčiant dokumentą būtų lengva išrinkti. Aš, pavyzdžiui, noriu siųsti dokumentą tam tikrai grupiai, o ne konkrečiam darbuotojui, ar ne, tai va tą patį dėl komandiruotės kelionę noriu siūsti ir sakau pridėti dalyvį ir čia matau tiek grupės, tai pagal padalinius, pagal pareigybės, tiek pagal naudotojų grupės. Irgi yra galimybė sugrupuoti tuos mūsų adresatus pagal pareigas ir pagal padalinius. Darbuotojų pakeitus padalinį arba pareigas jis iškrenta iš vienos grupės ir įkrenta į kitą grupę. Irgi tai galiu parodyti, pavyzdžiui, kaip tai atrodo. Pasirenkam padalinį, administraciją ir mes galime matyti adresatų grupę administracijoje. Va šitiek darbuotojų šiuo momentu darbuojasi šie darbuotojai administracijoje. Tai jeigu siūsiu dokumentą šitai grupiai, tai visi šitie darbuotojai ir gaus. Tai vat pabandom parodyti. Taip. Padalinys administracija, adresatų sąrašas ir spaudžiu išskleisti grupę ir matau visus toje grupėje esančius darbuotojus. Nereikia sukti galvos, ar čia visus pasirinkau ar ne. Tai ta naujovė apie tai. Taip pat, kadangi turim vis daugiau klientų, klientų tarpe turim įvairiausių darbuotojų, kurie nekalba lietuviškai, tai yra galimybė sukonfigūruoti informacinius pranešimus ta kalba, kurią kalba darbuotojas. Tai reiškia išversti sąrašo elementus į skirtingas kalbas. Kaip tai padaryti, šitoj instrukcijoje rasite. Kartais, jeigu būna pasikeičiu kalbą, čia tikrai taip bus, pasikeičiu kalbą į rusų ir kursiu naują dokumentą. Tai gali būti tokių užrašų, tai yra verčiami dalykai ir reikėtų išsiversti savo įmonėje šitus abrakadabra į normalią kalbą, jeigu pas mus naudojasi. Tai va čia parodyta, kaip tai atlikti, vartotojo instrukcija pateikta. Taip, BI analitikos porą ataskaitų padarėme, tai viena iš jų skirta skaitmeninimui ir pirkimo dokumentams administruoti, tai ten matosi, kaip sekasi mums skaitmeninti ir kiek pirkimų dokumentų. Ir dar viena ataskaita mokamų SMS statistika, tai reiškia, pasikeiskim kalbą atgal, yra galimybė pasižiūrėti, kiek kam sistema siuntė SMS ir kokiu numeriu. Aišku, čia demonstraciniam portfelyje ta ataskaita tuščia, nes jame, dėkui Dievui, nieks SMS-ų dar nesiuntinėja, nes išjungta turėtų būti siuntimas, bet va čia matytųsi, kokiu tikslu SMS-as buvo siūstas ir kokiu telefono numeriu. SMS-ų siunčia sistema 3 atvejais: prisijungimo metu, kai prisijungiam prie sistemos, yra galimybė jungtis įvedus tik telefono numerį, tai SMS gauna patvirtinimo kodą. Antras momentas, tai priminimus apie gautą dokumentą
yra galimybė sukonfigūruoti, kad darbuotojas gautų SMS priminimą, einu atostogauti, užpildžiu ir vadovas SMS gauna, kad noriu atostogauti, yra ir taip. Na ir iš sistemos yra galimybė siūsti nurodytiems darbuotojams SMS, aš pasirenku darbuotojų sąraše, pasirenku sąrašą, arba vieną, arba kelis darbuotojus, yra mygtukas siūsti SMS, jeigu yra suvestas telefonas prie darbuotojo kortelės, aš galiu išsiųsti jam tam tikrą SMS-ą visiems, ar pasirinktiems, arba pagal filtrą darbuotojams. Tai va tie 3 atvejai, na ir tie SMS yra mokami, 3 euro centai už vieną SMS, apmokestinam virš 100 SMS, kas naudojasi, tai nuo 3 eurų ir viršaus, kiek man leidžia matematika suskaičiuoti. Taip, grįžtu prie naujovių. Buhalterijos naujovių turime labai nedaug, bet turime. Tai atsirado 2 naujos ataskaitos, bandomasis balansas pagal mėnesius. Galim pasileisti, užsidarykim visus langus. Tai reiškia, pamėnesiui yra paprastas bandomasis balansas, yra pamėnesinis ir už tam tikrą laikotarpį man sistema sugeneruos pamėnesiui, kaip kito mūsų balansas DK lygyje. Panaši ataskaita yra ir, prisijungti reikia, yra ir BI analitikoje. Aha. Taip, susigeneravo ataskaita Exceliukyje. Taip atrodo ataskaita, tai reiškia, pamėnesiui matom bandomą balanso likučio pradžiai, pabaigai reiškia sumelės. Ir panaši ataskaita šiaip tai yra ir BI analitikoje, buhalterijos ataskaitų rinkinyje. Mes rasime ataskaitėlę, didžioji knyga. Ir čia matysime, kaip pas mus kito tam tikros DK sąskaitos laike. Sausio pabaigai, 31, kiekvieno mėnesio laikotarpio pabaigai. Tai labai panaši ataskaita. Taip, toliau pelno nuostolio ataskaita pagal detalizaciją. Irgi graži ataskaita, man patiko, kaip ruošiausi susirinkimui. Pelno nuostolio ataskaita pagal detalizaciją. Šitą ataskaitą, jeigu generuosim pagal projektą, matysim tam tikrų, reiškiasi, čia projektai, ar ne, ir čia tų projektų pajamos ir sąnaudos per laikotarpį. Noriu pabrėžti, ne pamėnesiui, bet per laikotarpį, tai irgi visai naudinga ataskaita, leidžiant įsivertinti projektų pelningumą, kai naudojamės buhalterijos modulį, natūralu čia, tie, kurie naudojasi. Taip pat yra antras punktas nemažas, yra galimybė nusirodyti detalizacijos šabloną partneriui. Ką tai reiškia, jeigu, pavyzdžiui, perku aš pastoviai arba parduodu tam tikram klientui ir jam reikia, jis visą laiką tą projektą turi arba kaštų centrą turi, tai kad nereikėtų pastoviai nurodinėti, yra galimybė nusirodyti prie kliento kortelės, detalizacijos šabloną, taip vadinamą, ir nurodyti galiojimo laikotarpį, ir tada sistema parduodant tam klientui arba perkant, priskirs automatiškai detalizacijos šablone nurodytas dimensijas ir jų reikšmės. Tai čia detalizavimo šablonai dabar dažnu atveju yra naudojami sutartyse, darbo sutartyse, kai darbuotojų darbo užmokesčių sąnaudas skirstom, tuose pačiuose pirkimuose gali būti naudojama, taip pat iš senų laikų yra ir produktai. Iš senų laikų anksčiau esam realizavę ir prie produkto, tai reiškia, jeigu perku kažkokį arba parduodu produktą, irgi galiu prisikabinti, kokios automatiškai dimensijos tam produktui atkeliauja automatu į pirkimo ar pardavimo sąskaitą. Ir BI analitikos porą ataskaitų, reiškia, projektų pelningumas pagal dirbtą laiką ir projektų analitika. 2 naujos ataskaitos, kaip suprantat, iš jų irgi turim nemažai klientų, kurie projektinę veiklą vykdo. Tai projektų analitikoje mes rasime pelningumą
taip, kiek klientų, kiek naujų projektų, kiek galiojančių, kiek gautų pajamų turime. Čia irgi demonstracinis portfelis, tai patys skaičiai nedaug ką sako ir galbūt nėra užbaigtų projektų ir matau pajamų neprikritę tik sąnaudų, nieks nepardavinėja demonstraciniam portfelį pagal projektus, bet pati idėja yra, kad jeigu naudojat naudojat projektinę veiklą, šioje ataskaitoje matysite pelningumą ir pelningumas pagal dirbtą laiką irgi yra dar viena ataskaita. Va šita 14, tai čia matosi sukergiama yra ir valandos. Jeigu grubiai tariant pardavinėja darbuotojų darbo valandas ir turim sąnaudas pagal valandas ir pajamas turim, tai galim įsivertinti, kiek mūsų vidutinė darbuotojo darbo valanda gauta pajamų ir netgi iki žmogaus lygio, kiek pamenu, taip, žmogaus lygio, kiek jisai mums kainavo per valandą ir kiek gavom per valandą. Tai efektyvumą turime ir čia įvairiausiais rodikliais galime analizuoti. Vėlgi skaičiai dabar čia nelabai ką sako, nes demonstracinėme portfelė duomenų tvarkingų dėja, bet neturiu. Ir viskas. Tai beveik valanda šio pristatymo. Dabar lauksiu